Muzikos pasaulyje tiek daug instrumentų. Ir kiekvienas pasirinkęs tą vienintelį savąjį, sako, kad jis yra pats tobuliausias. Smuikininkai taip kalba apie smuikus, violončelės, apie savo gražiasias violončelės. Na, o pianistai visada sako, kad šis instrumentas yra visų instrumentų karalius. Na, kągi sunkus tuo ginčytis, tiesiog kviečiu jūs visus dabar paklausyti Jozefo Haidno koncerto fortepijonui ir orkestrui numeris 11. D-dur. Pirmoji dalis – solistė Emilija Lopaitytė, fortepijonas, mokytojas Imants Vežuks.